tikri draugai dalinasi viskuo. Nuotykiais, laimė. Nesutramdomu juoku. Mažomis nuodėmėmis. Pašnekesiais iki ryto. Išdaigomis pagalba pačiu geriausiu gyvenimo laiku. Dalinamės ir mes. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir internetas tik už 15 eurų per mėnesį. Daugiau nei 70 programų. 100 megabitų sparta, kur be naršytų. Baltikum, kai tikri draugai šalia. Penktadienio spalio 9 dienos laidoje. Projekto Išsaugokime virus mobilį kraujo tyrimo laboratoriją aplankė net 45 mūsų rajono miestelius ir kaimus. Daugiakultūrėme centre pristatytos Lietuvos genocido aukų muziejaus parodos apie Kėdainių krašto partizanus. Kultūros centre įspūdingas Kėdainių ir Zomerdos muzikos mokyklų Big Bandų koncertas. Uždarosios akcinės bendrovės Flora parduotuvėje ir lauko priekybos aikštelėje parduodamos gėlės, dekoratyviniai augalai ir vaismedžių sodinukai – tinkamiausias pasirinkimas tvarkant namų aplinką ar kapines. Visą rugsėjį ir spalio pradžioje po Kėdainių miestelius ir kaimus važinėjo mobili kraujo paėmimo laboratorija, kurioje rizikos grupės vyrams buvo nemokamai atliekamos prostatos specifinio antigeno kraujo tyrimas. Projekto Išsaugokime virus iniciatorius Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos vadovas Ramūnas Karbauskis. O šiai politiniai jėgai sustiprėjus Kėdainiuose nuspręstam ir mūsų krašto žmonėms suteikti galimybę nemokamai pasitikrinti sveikatą. Akcijos koordinatorė Adelė Štelmokienė džiaugiasi, kad mobili kraujo tyrimo laboratorija aplankė net 45 rajono kaimus. Tačiau labiausiai akcija džiaugiasi toliausiai nuo miestų nutolusių kaimų gyventojai. Akcija Išsaugokite virus prasidėjo rugsėjo pradžioje ir šiandien mes jau užbaigėme, tai yra finišas. Aplankėme 11 seniūnijų ir aplankėme stambesnius kaimelius. Iš atokesnių kaimelių buvo žmonės suvežami ir buvo atliekamas įsamus kraujo tyrimas. Ir šitai akcijai dalyvavo labai, skaityčiau, nemažai rajono žmonių, virš 2000, nes šitie tyrimai yra kaimo žmonėms gana brangus, virš 25 eurų kainuoja. Šitas projektas prasidėjo 2011 metais, į Kėdainių rajoną atvyko tik tai šiemet pirmais metais, bet tikimės, kad kitą metą aplankysime taip pat ir dar daugiau žmonių dalyvaus mūsų projekte. Ateina dėl to, kad sako, o kaip gerai į kiemą atvažiavo, o čia tai super. ir jie darosi labai noriai, labai nuotaikoj žmonės. Vyrams daroma prostata, cholesterolis, lipidograma dėl inkstų ir dėl kepenų. O moterim irgi tie patys išskyrus TTH. Kokia situacija yra kaimuose? Sakykime, ar vyresnio amžiaus dažniau ateina žmonės tikrintis, ar ir jau? Dažniau vyresnio. Gal kaimuose to jaunimoniai nelabai jau ir likia, kaip sako žmonės. Sakyčiau, jau nuo 40 metų, nuo 45, tai jau tikrai jau reikia tikrintis. Dažnai tai būna padidėję cholesteroliai, tai kaip kalkija kraujagyslės. Dėl maisto žinoma, koks maistas šiais laikais juk yra. Prostatų tai yra irgi patologijų, bet nėra labai daug, bet randama. Atsakymai tai yra nurodytos normų ribos ir yra rezultatai. O šiaip tai rekomenduojama, kad nusineštų pas šeimos gydytoją ir viską aiškiai pakomentuotų daktarį. Uždarosios akcinės bendrovės Laumetris vadovas Kazys Čiurila minėjo, kad tokios akcijos suteikia galimybę pasirūpinti savo darbuotojų sveikata. Mūsų įmonė dirba virš 50 žmonių. Manau, jie šiandien visi pasitikrins. Gal kai kurie, ne visus tos tyrimus pasidarys, bet noras mūsų buvo, kad kiekvienas žmogus pasitikrintų savo sveikatą, jo labiau, kad čia rajone vyksta šita akcija, jo labiau, kad kas liečia sveikatą, manau, kiekvienas žmogus turi rūpintis tą, kai jis turi pačio brangiausio, nes turbūt visi matome ir paprastas žmogus ir verslininkai, kad už pinigus nelabai juos ir begalime nupirkti. Ir jo labiau, kad turim tokias ir savo tradicinės pertraukėlės gamybinės, per tą laiką kiekvienas žmogus galės pasitikrinti savo sveikatą, duodamas kraujo tyrimus. Daugiakultūrėme centre pristatytos Lietuvos genocido aukų muziejaus parodos Partizano keliu, prisikėlimo apygardos vadas Juozas Paliūnas Rytas ir jie mokėjo džiaugtis.
Tai parodos skirtos istoriniai atminčiai apie Lietuvos pasipriešinimo sovietams būrius ir mūsų krašte veikusios prisikėlimo apygardos partizanus. Tai yra trečioji genocido aukų muziejaus paroda. Ankstesnės buvo apie 40-ųjų metų įvykius Lietuvoje, pirmą sovietinę okupaciją. Vėliau buvo tremtis ir lageriai, į kuriuos buvo tremiami lietuviai. Na ir šios dvi pastarosios parodos jau yra susijusi šiek tiek ir su mūsų Kėdainių kraštu. Tuo labiau, kad Juozas Paliūnas Rytas, mūsų kraštietis, kuris buvo paskutinysis prisikėlimo apygardos vadas, na turbūt ilgiausiai išbuvęs pasipriešinimo judėjime, aktyviai dalyvavęs jame nuo 44 metų rudens iki pat 52 metų, kuomet jau jį bandė suimti MGB ir jis nusišovė bunkeryje. Ir būtent ši paroda yra parengta genocido aukų muziejus. Šie metai tai yra šimtmetis nuo Juozo Paliūno Ryto gimimo. 1915 metais, gegužės mėnesis yra gimęs Betygalos valsčiuje. Ir jo būtent partizanų vadovaujami būriai daugiausia kovėsi mūsų Kėdainių krašte, tai yra Josvainių, Krakių, Pernaravos apylinkėse. Daugiausia ir žmonių, ir jį prisimenančių yra būtent iš to krašto. Ir kas yra labai svarbu, kad 1994 metais būtent mūsų krašte buvo rasti autentiški dokumentai, būtent prisikėlimo apygardos Maironio rinktinės būrių ir būtent Juozo Paliūno Ryto rašyti dienoraščiai ir kiti dokumentai būtent užkasti bidonuose. Ir dabar didelė dalis tos surastos medžiagos yra genocido aukų muziejuje ir yra išleista būtent Juozo Paliūno Ryto rašytas dienoraštis atsiminimai. Ir tai yra tikrai labai vertingas, autentiškas istorijos šaltinis. Kitoje paroda jau truputėlį yra kitokia, tai yra ir jie mokėjo džiaugtis. Tai yra paroda, kurioje yra nuotraukos iš partizanų kasdienybės. Kas tai buvo partizanai? Tai buvo jauni vyrai nuo 18 iki 30 metų. Ir žinoma, jie ne visą laiką buvo bunkeriuose. Turėjo ir tokių turbūt ir ramių akimirkų, kada džiaugdavosi gyvenimu, kada aplankydavo galbūt ir ryšininkai iš kaimo, kurie atnešdavo gerų žinių ar prastų galbūt žinių iš gimtųjų vietų. Ir vat tose nuotraukose užfiksuota, kaip jie eina imtynių, kaip jie tiesiog šildosi saulėje ir galbūt juokiasi iš gerų žinių. Aišku, tokių nuotraukų nėra jų daug. Todėl, kad vis tik tai yra partizaninis laikotarpis, daugelis žmonių slėpė, sunaikino tuos negatyvus ir nuotraukas, bet tai, kas yra, rodo tą tokį žmogiškumą. Ir mūsų Kėdainių krašto muziejuje yra saugoma knyga Kovos kelių žengiant, būtent jinai parengta prisikėlimo apygardoje Maironio rinktinėje ir ten yra sudėtos partizanų dainos, eilėraščiai. Ir iš tikrųjų, kaip pagalvoja, žmogus būna bunkeryje, o kuria poeziją, kuria eilėraščius ir reiškiasi ta kultūra reikalinga visur. Ne tik kasdienoj, bet ir negi sunkiais kovos laikais. Kėdainių muzikos mokykloje visą savaitę svečiavosi Vokietijos Tiuringijos krašto Zomirdos miesto muzikos mokyklos auklėtiniai, kurie susipažino su įdomiomis Lietuvos vietomis, surengė Kėdainiuose net kelis koncertus, pedagogai pasikeitė mokymosi patirtimi, o moksleiviai bendravo su lietuvaičiais. Pernai metais mūsų kolektyvas buvo Zomirdos miesto jubiliejuje ir pasirodė puikiai, padarėme didelį įspūdį turbūt, už tai užsimezgė draugystę ir va šimet sulaukėm svečių iš Zomirdos, jau konkrečiai į muzikos mokyklą. Suorganizavome kelis koncertus profesinio rengimo centre Šviesiojoje gimnazijoje ir dabar pagrindinis koncertas, bendras koncertas čia kultūros centre. Ne tik mes iš jų galime pasimokyti, bet ir jie iš mūsų taip pat, nes jų muzikinio ugdymo sistema yra šiek tiek kitokia negu mūsų ir galbūt tas atsispindės ir koncerto metu, kadangi
kadangi jų muzikinė sistema yra truputėlį siauresnė ir paviršutiniškesnė, taigi per pusę valandos savaitėje grojimo instrumentu ypatingų rezultatų pasiekti negalima, o mes šitoje vietoje turim tikrai didelį įdirbį, ko jie labai domisi. Ir ateity mes planuojame bendradarbiauti ne tik tai keistis ne tik koncertinėmis praktikomis, bet ir metodiniais dalykais pasidalinti, metodiniam paslaptim patirtimi. Tikrai turime ko pasididžiuoti ir pasidalinti. Kultūros centre skambėjusiame draugystės koncerte kėdainiečiai galėjo palyginti mūsų jaunimo ir Somerdos Big Bendo Big Jambori improvizacijas. Mes praktiškai 15 metų jau kaip grojam. Iš tikrųjų, jaunimas kaip ir išsivažinėjęs dabar, galima sakyti, čia tik tai tokie susibėgimai, kurie, aišku, mažylė lykia, kurie dabar tik tai mokosi, o šitas Big Bendas yra jau, galima sakyti, tai yra senbuvi visi, kurie šiandieną gros, tai man didžiulis malonumas vėl iš naujo atgimti ir, kai sako, tą patį pagroti. Na, jaunimo taip, turim pusę ant pusės, galima sakyti. Pusė mokytojų, pusė jaunimo groja. Ir galės klausytojų visko paklausyti, tiek dainų, tiek įvairiausių stiliaus aranžuotų kūrinių. Saksofonai gros trimitai, gros trombonai. Iš svečių netgi pamatysim bas klarnetą. Manau, kad po šito koncerto vėlgi užsimėgs draugystė su Somerdos miestu ir man atrodo, mes pavasarį turėsime išvyką į Vokietiją. Mūsų grupė yra tipiška big bando grupė ir mes turim saksofonus, turim dūdas, turim du klavišininkus ir vieną vaikiną grojantį būgnais ir gitaristas, jo čia dabar nėra, bet jisai labai daug repetuoja ir nori įstoti mūsų big bandą. Mes repetuojam vieną kartą per savaitę, renkamės šiaip du kartus ir pas mus yra labai didelė demokratija, vaikai gali patys išsirinkti grojamus kūrinius, vis dėlto aš jiem daug kur patariu ir paskui visi bendrai darom kartu repertuarą sudedam bendrai. Mes buvom prie Baltijos jūros Nidoje ir bevažiuodamas aš labai stebėjau kraštovaizdį ir įsivaizduoju, kad aš netgi galėčiau būti medžiotojas, nes nuo jūsų gamtos esu pilnas įspūdžių, o šiaip labai didelį įspūdį turiu dėl jūsų draugiškumo. Basanavičiaus gatvėje 80 veikianti uždarosios akcinės bendrovės Flora parduotuvė ir šalia esanti lauko prekybos aikštelė yra labai patogi kėdainiečiams, kurie nori susitvarkyti savo sodus, darželius bei kapinės dar šį rudenį, kad ateinantį pavasarį nereikėtų rūpintis ankstyvais augalais bei vaismedžiais. Čia prekiaujama našlaitėmis, kurių kaina vos 60 centų. Gerai žiemojantis viržiai kainuoja euro 60. Įvairius spalvių chrizantemų vazonai nuo euro 20 iki 2 eurų 40 centų. Gausus dirbtinių gėlių ir puokščių pasirinkimas. Rožėms, dekoratyviniams medeliams bei vaismedžiams taikomos ženklios nuolaidos. Jos klientus pradžiugina ir perkant prekes didesniais kiekiais. Tad apsilankyti čia ir įsigyti puošnių, vertingų bei lietuviškomis sąlygomis aukti pritaikytų augalų tikrai naudinga. Iš rudens dažniausiai yra sodinamos svogūninės gėlės, tokios kaip tulpės, narcizai, krokai, kurie per žemoje žydį nuo ankstyvo pavasario, patys ankstyviausia. Tai mes turime gan nemažą asortimentą tų, ypač dar ir visas spalio mėnesį bus ir akcija jiems, nuolaida ten apie 20% gėlių, kažkas tai nori gal ir sėklų nusipirkti, jau mąstydami apie kitą ateinantį sezoną, tai irgi turime
tą asortimentą. O kadangi artėjo jau vėlinės, tai mes patys auginame chrizantemas, našlaitės, tokios, kurios atsparė šalčiams, ypač kai dabar vat, kelios naktis buvo su minusinė, tai irgi turime gan didelį asortimentą ir kainos tikrai nesikandžioja, likusios to praeitų metų kainomis, nieko nei kėliam susijusių eurų, nei nieko. Chrizantemos yra įvairių spalvų, pradedant nuo baltos, kuri yra populiariausia, geltona, pastebim kelinti metai, kad populiarėja ne vien tokios, kaip sakyt, standartinės spalvos geltona, balta, bet yra ir raudonos, bordo, violetinės, yra ir stambesni žiedeliai, smulkesni žiedeliai, tikrai kiekvienas įsirinks tą, ką norės. Rečiau važiuojantiems ir kurie jau norės, kad per žiemą būtų pasipošę, tai mes turime tikrai didelį asortimentą dirbtinių gėlių, tiek galima vainikėliai jau paruošti, vainikėliai su gėlytėm, tiek galima patiems susikomponuoti nusipirkus ar vainikėlį, ar tik tai dirbtiną gėlę pasimerkti. Turime irgi gan platų asortimentą žvakių. Joms irgi, jeigu perkant didesnį kiekį, pavyzdžiui, paletę ten ar 10 ar 12 tų žvakių, tai iš karto taikoma nuolaida papildoma, todėl kad didesnis kiekis. O sodininkams dar irgi mes šalia savo šitos parduotuvės turime lauko prekybos aikštelę, prekiaujame Babtų instituto medeliais. Tai yra vyšniomis, obelėmis, slyvomis, neprekiaujame kriaušėmis, nes jas geriau sodinti yra pavasarį, nes jos yra lepesnės žiemą. O taip tikrai ir šilaugių turime, jeigu kas dar nevėlų yra tujomis apsisodinti ar dar ten dekoratyviniais medžiais. Daug skirtingų rūšių. Kainos yra tos pačios, ką jūs pirktumėt, važiuotumėt į Babtus, mokėtumėt, tai lygiai tas pats yra čia pas mus. Prekiaujame tenais durpių substratais, kurie tinka, jeigu nusipirko šilaugės, tai mes galim iš karto pasiūlyti substrato šilaugiams, kuris yra rūgštus. Jeigu norite kapus tvarkyti, kapų žemę turime. Vaismedžius mes pagal kiekvieno žmogaus pageidavimą galime, jeigu nori pageidauja ir iš karto sodins nusipirkęs, mes galime apkirpti šaknį, suformuoti, kad jam tik tai atsinešt, iš kas dobė, įsipil durpių, pasisodinti medelį ir viskas, kad pačiam nereiktų nieko galvoti. Savaitės įvykiai ir pagrindinės naujienos penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Pirmajame puslapyje skaitykite apie šių metų grūdų derlių, kokį kiekį jų Kėdainių krašto ūkininkai prikūlė, ar šie metai mūsų krašto žemdirbiams tapo rekordiniais. Taip pat sužinosite, kokią ypatingai reikalingą dovaną gavo Dotnuvos senelių namai, bei kodėl šių metų mokytoja Audronė Pečiulytė, dirbanti Šėtos gimnazijoje, pasirinko tapti būtent istorijos mokytoja. Paskutinėjame laikraščio puslapyje susipažinsite su mūsų kraštiete, kuri tapo pirmoji Lietuvos moteris atradėja. Tradiciškai laikraštyje kriminalinių įvykių ir sporto puslapiai, artimiausių renginių anonsai, daugybė klasifikuotų skelbimų. Šeštadienio spalio 10-osios rinkos aikštėje sužinosite, koks likimas laukia savivaldybės valdomos įmonės Ketbusas. Rašoma apie sekmadienį prasidėsinti Paberžės ir Pažaislio muzikos festivalį, į kurį kviečia koncernas Vikonda. Šviesiosios gimnazijos teritorijoje jau verda statybos darbai. Kėdainiuose atidengtas naujas memorialas. Korespondentai aiškinsis, ar iš tikrųjų priversti bedarbį dirbti misija neįmanoma. Sužinosite, kokia vairavimo kultūra vyrauja Kėdainiuose, apie tai pasakoja kelių policijos poskyrio viršininkas Giedrius Čižinauskas. Pateikiamos aktualiausios seniūnijų naujienos. Informuojama, kad atėjus rudeniu į vagis vis dažniau kėsinasi į nesaugomus sodo namelius, o garbaus amžiaus asmenys ir toliau apgavinėja sukčiai. Verslo pulse pasakojama apie išsipildžiusią jaunos verslininkės svajonę atidaryti jaukią krautuvėlę. Sužinosite, kodėl ruduo pats geriausias metas kurti savo svajonių sodą. Gerumo pulse pasakojama apie karito savanorių veiklą. Rubrikoje Diena kaime sužinosite, kokių nuotykių laikraščio korespondentės patyrė Ažolaičių kaime.
Šeštadienio popietėje skaitykite apie paslaptingo verslininko meilę viršvalandžiams. Laikraštyje rasite ir šeštadieninį priedą Provincija neprovincialams, kuriame išvysite daug užfiksuotų fotoakimirkų iš tarptautinės mokytojų dienos minėjimo, bei televizijos programą visai ateinančiai savaitei. Skaitykite didžiausio tiražo ir populiariausią Kėdainių rajono laikraštį Rinkos aikštė. Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akciją. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avanso apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Telekomunikacijų bendrovė Baltikum TV sparčiai plečiasi visoje Lietuvoje. Nuo šalyje nelieka ir Kėdainių miestas bei rajonas. Tobulinamas ne tik interneto ir skaitmeninės televizijos tinklas, bet siūloma ir IP telefonijos paslauga. Įgyvendinus naujausią projektą mūsų teikiamomis paslaugomis jau gali naudotis Pelėdnagių gyventojai. Siūlome kabelinės, skaitmeninės televizijos, šviesolaidinio interneto, Bevielio interneto IP telefonijos paslaugas. Daugiau informacijos suteiksime paskambinusiems telefonu 8 705 540 arba apsilankykite adresu Jono Basanavičiaus gatvė 59. Kiekvienam klientui pagal poreikius pasiūlysime individualų paslaugų paketą.